Lotynų kalbo žodis relikvija reiškia liekanas arba palaikus. Krikščionybėje pamaldumas relikvijoms remiasi tikėjimu, mirusiųjų prisikelimu ir įsitikinimu, kad Dievas neleis savo šventajam supūti. Todėl relikvijos dedamos į altorių, ant kurio per šventasias mišes, švenčiant Eucharistiją, prisikelia Kristus. Relikvijų gerbimas pradėjo formuotis pirmaisiais krikščionybės amžiais kartu su kankiniu kultu. Yra žinoma, kad 156 metais, nukankinus vysko papalikarpą, tikintieji surinko jo kraują, ilgainiui ant šventųjų kapų buvo statomos bažnyčios, jų kapus ir šiandien lanko piligrimai. Altoriuose neretai galime išvysti antikines tradicijas primenančius sarkofagus, kuriuose uždaryti kartais prostiklą matomi ilsisi šventųjų kūnai. Labai anksti atsirado specialiai Šventojo kryžiaus relikvijoms skirti kryžiaus arikonos pavydalo futlerai staurotekos. Relikvijų rinkiniuose lygi šiol saugomas gausiai išpuoštos įvairiausių pavydalų dėžutės. Gotikinių katedrų ir vienolynų lobynuose ypač akį traukia kalbantis relikvioriai, išsiskirintis viduje esančios relikvijos formą. Kalbantiems relikvioriams - giminingos hermos. Šventųjų skulptūrėlės arba pusfigurės su relikvijomis. 12 amžiaus pabaigoje pradėti daryti vadinamieji ostensorijai, kuriuose nedidelė relikvija būdavo dedama į stiklinį rūtulį ar cilindrą, o šis įstatomos į pošnų bokštelio pavydalo stovą. Plačiai paplito kryžiaus ar plaketės pavydalo pacifikalai, ramybės bučinio vietoje duodami bučiuoti tikintiesiems. Barokinėms relikvijoriams būdinga monstrancijos forma. Šiandien relikvijų gerbimas vakarų Europoje yra sumenkęs, tačiau kai kurios šio pamaldumo apraiškos dar gana stiprios. Toks stiprus ženklas yra šventuojo kūdikėlio Jėzus ir švenčiausio veido Teresės relikvijos. Nuo 1994 metų jos imtos vežoti po pasaulį, įvairiose šalise sutraukia tikinčiuosius, skatina juos maldai. 2007 m. gegužės 18 liepos pirmadienomis Šventojios Teresėlės relikvijos keliavo po Lietuvą.